You know, every opening game is very specific. And especially when you play on home court, it's always important that you start championship with win in front of your fans. Kai pradedi čempionatą rungtynėmis namuose, labai svarbu laimėti savo žiūrovų akivaizdoje. Today we won the game thankfully because of our defense. Šiandien laimėjome rungtynės dėl savo geros gynybos. And the game was we play on that intensity what I expect, and I hope that we will continue playing defense like this, and of course we have many space to improve in offense. Žaidėme taip intensyviai, kaip aš tikiuosi, ir gerai gynėmės, tikiuosi, dar turime kur tobulėti. Martina Sajus had a really good game today. Did you expect that from him? Of course. I choose him because not only him, every player is for me in that moment are the best player in the world. Of course, that Martinez practiced hard, he's very good, ambitious guy, and of course I expect that play like this. Klausimas buvo, ar treneris tikėjosi tokio savo pasirinkimo žaidimo. Treneris sako, kad rinkosi žaidėjus tikėdamas jis, jam jie yra geriausi pasaulyje. Sajus puikiai treniruojasi ir treneris tiki, kad jis gali žaisti dar geriau. You made a big run during the third quarter. What could you say about that? What were the reasons? Yeah, we played good defense during the first half also, but we didn't make our shots, and we opened third quarter, the second half, with one threes and one Martinez score and one, and that gave us, you know, like we feel a little bit more relaxed in offense after that points. Klausimas buvo, kodėl Lietkabelis atitrūko po pertraukos. Treneris sako, kad ir pirmoje mačio dalyje susikūrėme gerus metimus, bet jų nepataikėme. Trečią kėlinį pradėjome tritaškių, dvitaškių su pražanga ir tai mums suteikė daugiau laisvės. Despite the win, do you see anywhere where you should improve even more? Sorry. Despite that you win the game, have you seen anything where you could improve? Yes, of course. Like I said, we can improve in offense. Our moves in offense must be more fluent, and we must run. We didn't run, but especially in first half, we didn't run. We didn't use our strength in mobility, and if we start running like we run in beginning of the halftime, it's going to be okay. Klausimas buvo, ar treneris pamatė, kur galime tobulėti. Sako, žinoma, pirmiausia, tai turi būti polimas sklandesnis, judesiai sklandesnį, taip pat turime greičiau bėgti greitą polimą, kaip tai darėme trečiajame kelnyje. Komanda nežaidė taip, kaip treneris norėjo, bet tai yra normalu, tokia stadija. Visą laiką aš tikiuosi, kad komanda žais gerai, išpildys tai, ką norim, bet reikia būti realistai ir suprasti, kurioje vietoje mes šiuo metu randomės kaip komanda. Jaučiasi Lietkabelis tikrai pažengė šiek tiek keliais žingsniais toliau. Tiek susiklausime, tiek išpildime. Tai mūsų pagrindinis darbas toliau tęsti ir savo tą ilgą kelią link finišo ir siekti kokybės kiekvienoje situacijoje. Lietkabelis atitrūko po ilgosios pertraukos. Kas lėmė tą geresnį jų išėjimą? Manau, neteisingas mentalitetas po ilgosios pertraukos. Tikrai padarėm daug tokių kvailų klaidų, kur leido Lietkabelį išmesti laisviem ir jiem išdygo sparnai. Tai tas trečias kelnys buvo turbūt kertinis, kur mes jos paleidom. Šį kartą jūsų komandai nekrito tritaškiai, realizavot berods 3 iš 17, ar galima kam tai priskirti jauduliai, ar tiesiog bloga diena? Ne, visi metimai praktiškai buvo teisingi, tiesiog aš negaliu kontroliuoti ir jie, žaidėjai negali kontroliuoti pataikymo procento. Aišku, tie paskutinėse sekundėse tai yra Lietkabelio gera gynyba, bet jaunimas turi įgauti patirties, turi gauti to, ką šiandien Lietkabelis davė mums šiek tiek daugiau fizikos, tai po tokio
dušo tikrai turim išmokti ir patekti tos tritaškius. Nepaisant pralaimėjimo, ar išvelgėte kažkokių pozityvių dalykų žaidime? 40 minučių kovėmės, tikrai nepasidavėm iki pat galo. Tai čia yra vienas iš pagrindinių dalykų, ko mums dabar reikia. Kodėl Tomas Bilau nebuvo registruotas? Jisai dar nėra registruotas Lietuvos krepšinio lygoje, nes jam dar nesutvarkyti dokumentai dėl paleidimo iš Prancūzijos lygos, nes jis 17 metys ir visokie tokie reikalai, ką čia reikėtų klausti klubo vadybininko.